Tai kad pasiūlymų nebuvo, kai matėt, buvo tik pasvarstymas ir pamąstymas, pasirodo. Tai jūsų pamąstymai? Mano pamąstymų kol kas kitokių nėra, ką aš anksčiau buvau sakęs, tą galiu tik tai pakartoti. Tai dar yra ankstyva nelaikas ir tai sprendžia ne Ramūnas Karbauskis, o partijos taryba. Noriu priminti 2016 metus, tai kad aš patapau sąrašo numeris vienas, reikėjo kalbėti tarybą, pristatyti ir programinės nuostatas, ir tikslus, ir taryba tada balsavo, ne vienbalsiai beje. Bet premjerė, jūsų patarėjas Malinauskas teigia, kad jiems siūlė ne viena partija vesti jūsų sąrašus, gal galit patikslinti kokius? Tikrai siūlė ne viena, bet tai yra konfidencialūs pokalbiai ir visiems yra mandagiai pasakyta, kad tikrai tiem, kam siūlė, mes norėtume, jeigu bus aktualu, matyti koalicijoje rudenį, jeigu bus aktualu, bet aš nesiblaškau ir jeigu eisiu dalyvausiu rinkimuose, politikoje, tai tą darysiu su Lietuvos valstiečių ir žalių sąjunga. Bet jūs dar neapsisprendėte, ar dalyvausiu toliau rinkimuose? Dar turiu laiko pagalvoti, galvoju dabar įtemptai. O kaip jūs vertinat Karbauskio pastraukimą iš posto, ar manote, kad tai būtina buvo prieš rinkimus daryti? Na, kiekviena politinė jėga pasirinka savo strategiją ir taktiką. Aš manau, kad sprendimas argumentuotas ir yra visiškai logiškas, nes tas administratinis kabutėse darbas Seime, tiek būnant frakcijos seniūnų, tiek ir komiteto pirmininkų, užima daug laiko. O kiek jau suprantu, partijos rinkiminė strategija bus kuo daugiau bendrauti gyvai su žmonėmis, tai matyt, vienas arba vienintelis kelias pateikti apie informaciją padarytus darbus, nepadarytus darbus ir klaidas, tai betarpiškas bendravimas, manau, kad yra logiškas sprendimas. O kai, ką jūs pats matytumėt frakcijos lyderių dabar? Balsuosiu aš irgi, kada bus kandidatūros iškeltos, nors ką bešnekėtų, tai yra balsavimas bus slaptas, net nebejoju tuo. Ir aš manyčiau, kad visgi logiška būtų, likus iki rinkimų 9 mėnesiam, pasirinkti kažką tai iš seniūno pavaduotojų. Modesta Gaučaitė, LRT LT. Jums artimiausių metų teks su prezidentūra daug bendrauti dėl įvairių pareigūnų skirimo, taip pat ekonomikos ir inovacijų ministro. Ar, kaip jūs matot, ar yra konfliktas su prezidentūra, dėl kurio gali kilti sunkumo ir viskas tam tvarkoj? Nemanau, kad yra konfliktas, galbūt yra ir nuomonių išsiskyrimas, bet kokiu atveju tų nuomonių skirtingas turėjimas negali stabdyti valstybės darbo. Tai bet koks žmogus, jo labiau tokias aukštas pareigas užimantis, ar tai būtų prezidentas ar premjeras, turi ir peržengti tas ambicijas, galbūt kai kada ir nuryti vieną ar kitą nuoskaudą, bet mes privalom dirbti dėl valstybės ir būtinų dalykų, tai aš esu tam atviras ir pasirengęs dirbti. Jūsų patarėjas taip pat sakė, kad jūsų politinė Skirmantas. Skirmantas, taip. Kad jūsų politinė ateitis bus aiškesnė, kai bus žinoma daugiau apie jūsų sveikatą. Tai kaip jūs jaučiatės, kokia jūsų sveikata šiuo metu? Galiu jums pasakyti irgi žinę, kuri ne, tikrai man yra džiugi, tai praeitą savaitę ketvirtadienį buvo atlikti galutiniai tyrimai. Ir aš džiaugiuosi, kad yra pasiekta pilna remisija. Tai čia man esminis dalykas, gyvenimo iššūkis ir visi kiti klausimai, kas susiję su ateitimi, politika, yra tokie antraeiliai. Aš dabar tikrai noriu kuo daugiau laiko skirti šeimai pirmiausiai, tai artimiesiems ir savo. Aš dar vis tiek grįšiu prie politikos premjerai. Sveikinam čia... galėjot, bet tai tiek to. Sveikinam premjerai, jis labai džiaugiamas. Jeigu jums tai dar paskutinį sakinį, tikrai noriu padėkoti Santaros gydytojams, slaugytojams, už jų tikrai profesionalų. Man atrodo, kad stebuklą, aš taip vertinu ir noriu pasakyti visiems žmonėms, kurie išgirsta tokią diagnozę, tai nėra mirties nuosprendis, tai yra įveikiama, aš galiu būti vienas iš tų pavyzdžių, gerų pavyzdžių, žinau, kad tai nepasibaigė, remisija, tai nėra pasveikimas, bet tikėkime, pasitikėkime mediciną mūsų ir svarbiausia, tikėkime patį savimi, kad tą galima įveikti. Ir tikiuosi, kad tokių žmonių bus gerokai, gerokai daugiau mūsų šalyje. Ir tai labai svarbu. Nėra atsigeriusiu paklausiu. LRT televizija premjerė. Visiems yra įdomu dėl jūsų žmonos įsidarbinimo kompanijoje Orlen. Kokiu būdu jinai ten įsidarbino? Ar buvo konkursas, ar ją kas nors asmeniškai pakvietė? Ar jinai kažkokiu būdu ieškojo to darbo? Taip, jinai ieškojo darbo, pasibaigus vaiko priežiūros atostogom, nusprendė pakeisti darbą ir įsidarbino kaip eilinis Lietuvos žmogus, ieškantis darbo, turintis tam reikalingą įsilavinimą.
O čia buvo skelbiama paieška kažkokia? Tai paklauskit žmonos, jeigu nekomentuos, bet žinau, kad nekomentuos. Bet sakykit, kodėl negrįžo į ankstesnę darbovietę? Dėl to, kad tai buvo irgi susijęs su dalinai ir su mano vykdomom pareigom, nes ankstesnis darbas, darbo funkcija buvo betarpiškas bendravimas su klientais, o tai irgi kelia na, tam tikrų nepatogumų. Kada įsidarbino? Sausio 6 dieną. Finansų analitikas. O jūs pareigų jos deklaracijoje nenurodėte, kodėl? Aš netradau, kadangi ten vien tik tai tokios vadovaujančios pareigos. Pagal klasifikatorių yra vadovai, pavaduotojai, o čia yra eilinis finansų analitikas, tai tiesiog buvo nurodyta kita, sąrašinė nurodyta pareigybė. Ar žmona tarėsi su jumis? Žinoma, kadangi buvo paieškos, buvo pasiūlymai ir iš biudžetinio sektoriaus, bet aš pilkiai supratau, kad tai būtų didelis, dar didesnis triukšmas, kalbant apie valstybės įmonės arba biudžetinės įstaigas. Dėl to pritariu tam pasirinkimui, kurį padarė. Ar jinai šitame darbe uždirbs daugiau nei buvusiame? Negaliu pasakyti, bet galiu pasakyti, kad atlyginimas nesiekia pusės mano atlyginimo. O ar jūs turėjot įtaką tame, kad būtent šito įmonėje darbinsis ir šitose pareigose? Aš tikiuosi ir esu nebejoju savo žmonos kompetenciją įsilavinimu, praėjusi beveik 20 metų finansų institucijoje, viename iš bankų, tai jai tikrai nereikia vyro pagalbos, dar daugiau matyti vyro pavardė yra kaip minusas šiuo atveju, tai tai galiu ir vertinti. Aš tiesiog norėjau patikslinti, jūsų žmona Svedbanke klientų aptarnavimo vadovė buvo, tai yra vadovavimas pareigos, tai ar reiktų suprasti, kad ji pasirinko tiesiog žemesnės pareigas ir žemesnę algą? Tai reikėtų jos paklausti, manau, pasirinko ramesnį darbą. O galėtumėt pasakyti, kokia alga jos bus dabar? Aš sakau, nesiekia mano pusės atlyginimo, nes yra konfidencialus su darbdaviu susitarimas, tai aš negaliu atskleisti tos informacijos, bet jinai tikrai nėra galbūt, kas įsivaizduoja, sakau, nesiekia mano pusės atlyginimo. O premjerė, čia kažkokio interesų konflikto jūs nematote? Kur jūs galėtumėte išvelgti? Na vis tiek jūs vedite derybą su Orlenu, susitikinėjot su tais asmenys. Aš susitikinėjau kaip su daugeliu įmonių, bet neturiu jokio, nepadariau jokio sprendimo, nei aš, nei vyriausybė išimtinai šitai įmonei arba įmonių grupiai. Tai nematau tikrai jokio konflikto, nes taip žiūrint galima, tiesiog niekur negali dirbti. Nei mano šeimos nariai, nei žmona, aš kur turi dirbti. Šeima išlaikyti, kaip sakė Ramūnas Karbauskis. Bet vyriausybė Orlenui pritaikė tam tikrų nuolaidų. Pavyzdžiui, ne tik Orlenui. Ne tik, ne, jūs klystate, pritaikyti yra galimybė gerokai daugiau įmonių, o kalbant apie, man atrodo, galios aukcioną, tai buvo aukcionas. Ar žmona praėjo atranką, kai darbinosi į Orleną? Tai žmonos paklausė reikėtų. Kodėl tik tai po mėnesio deklaracijoje nurodyti? Pagal įstatymą 30 dienų laikotarpyje. Bet greit labai dar iš kitos temos noriu paklausti, dar turbūt vakar puikiai susipažinot su VSD ataskaita grėsmių Lietuvai, tai vienas iš tų aspektų buvo apie energetinį saugumą, kad VSD pareigūnai pabrėžė, kad auga Novateko įtaka Lietuvos dujų rinkoje, tai ar jūs matote čia grėsmę ir ar matot, kad na, ta prasme, Novateko įtaka augtų Lietuvos energetikoje, ar ta dalis yra per maža dervis? Aš matyčiau grėsmę, jeigu mes vėlgi artėtume prie tos kritinės ribos, kada kalbėtume apie monopolizavimą rinkos. Panašių situacijų, kada buvome su Gazprom atsidūrę. Šiuo atveju visiškai to nėra, tai yra kiekiai nėra dideli. Dar daugiau šito tiekėjo atsiradimas pavyko pasiekti kitų tiekėjų kainų sumažinimą ir tokiomis kainomis, kuriomis dabar atplaukia. Suskystintų dujų kroviniai mes pasigirti negalėtume. Rizikos yra įvardintos, jos yra žinomos, tam yra saugumo departamentas, kas įvardintų mūsų tikslas tas rizikas suvaldyti, jos yra valdomos. Generalinė prokuratūra nusprendė, kad naujoji pašto valdyba, Lietuvos pašto valdyba yra neteisėta ir jos sprendimai yra neteisėti. Tuo metu ministras sako, skus šį sprendimą. Kaip jūs vertinat, jinai teisėta, neteisėta ir kas turėtų prisimti atsakomybę dėl neveiksnumo tos valdybos? Na, tai matyti, jeigu bus skundimas, aš irgi tą padaryčiau, skusčiau, bet tokių valdybų yra susikėjimo sektoriuje ne viena sudaryta įsakymų laikinai. Jūs, jeigu puikiai žinote, yra... Na, iš karto pasitraukus arba atsisakius tenai valdybai toliau tęsti veiklos, atlikti tų procedūrų, kurios yra numatytos mūsų vyriausybės nutarimuose, skelbiant atranką, perkant paslaugą iš nepriklausomo tiekėjo ir atrenkant nepriklausomos valdybos narius užtrunka. Dėl to šita valdyba yra laikina, kas ir buvo įvardinta, kai tik tai bus baigtas procesas dėl
nepriklausomų narių atrankos ir jų paskyrimo, pradės funkcionuoti nauja valdyba. Tai laikinai šita valdyba jokių sprendimų nepriminės kardinalių, kas ir buvo pasakyta prokuratūros nutarime. Dar kalbate, Tarkevičius, jūs prieš tai sakėt, kad su tiek išvada nesusipažinot, gal dabar susipažinot ir kaip ją įvertinti? Ne, jeigu atvirai pasakyti, vis dar laukiu to variantų, kad man atsiūstų, bet na, kol kas neturiu. O jūs gal paprašyt, nepaprašyt? Ne, tai visą laiką aš gaunu, bet sakau, gaunu su tam tikrų pavėlavimų. Tai paskutinį turėjau dėl ministro Verygos. Dar klausimas yra, kokia situacija yra su švietimo susitarimu. Dabar atrodo, lyg yra du susitarimai, vienas yra vyriausybės, jūs inicijuojamas, kitas opozicijos. Tai kokia situacija yra? Ne, dėja, laikotarpis, kaip minėjau, yra pats blogiausias rinkimai. Ir aišku, dabar yra du susitarimai, tai matyt, vienas projektas bus valdančių, kitas opozicijos. Bet vėlgi, aš tikiu, kad net ir atmetus rinkiminį laikotarpį, iš tų dviejų projektų tikrai mes galime atrinkti svarbiausius punktus, kurie galėtų tapti nacionalinio susitarimo kūnu. Dėl to aš kol kas esu švelniai optimistiškas ir manau, kad mes visgi galėtume šitą susitarimą dar šiems pasirašyti. Aš dar noriu grįžti prie jūsų žmonos ir to skelbimo. Tai ar galite pasakyti, ar tai buvo per viešą skelbimą įsidarbinta, ar kaip buvo jūsų žmona atrinkta vis tik? Na, ar galite pasakyti? Tai matyt, aš jau kitą skelbimą, aš negaliu pasakyti detalių. Jūs nežino tiksliai. No, dėl žmonos karjerą daro pati. Dar norėčiau paklausti dėl ministro. Dėl, kai dėl vaikų neklausite dar, tai kol kas. Reikia įdarbinti, įsidarbinę yra. Ministras Linkevičius po 4 metų Baltarusijoje apsilankė, opozicija reiškia jam kritiką ir dėl Astravo atominės elektrinės, kad čia yra grėsmė. Ar Linkevičius tarėsi dėl šito vizito su jumis ir kaip vertinate apskritai? Žinoma, kad tarėsi, buvo ir apkalbėtos temos, nuvežė ir kvietimą Baltarusijos ministro pirmininkai atvykti į konferenciją ekonomikos forumą. Tai yra svarbus žingsnis, reikalingas žingsnis, kalbant apie mūsų valstybės, jeigu mes norime turėti šalia nepriklausomą valstybę. Ir tai būtų Lietuvos Baltarusijos siena, o ne kitų valstybių siena. Jeigu mes norime suteikti galimybę ir pagalbą šitai valstybei diversifikuoti energetinių resursų pristatymą į Baltarusiją, turėti taip pat ir tame tarpe ekonominį efektyvumą ir naudą valstybei mūsų, kalbant tiek apie naftos, tiek šviesių naftos produktų tiekimą, tiek ir dujų aprūpinimą, tai yra tikrai savalaikis žingsnis, kalbėtis, diskutuoti, tą pabrėžė beje ir opozicija, su kuria susitiko ministras Linkevičius Baltarusijoje, kad reikia kalbėtis ir reikia spręsti klausimus. Ir kelti klausimus tuos, kurie mums šiandien aštriausiai rūpi, tai yra Astravo klausimas, jis taip pat buvo tinkamai iškeltas, manau, kad bus tinkama reakcija, tai mes turime su kaimynais pradėti kalbėtis na, tą kalbą, kurią yra įprasta kalbėtis diplomatijų ir tarp kaimynų. Aš dar norėjau patikslinti dėl Lietuvos pašto valdybos. Jūs, kaip aš supratau, jūs teigiate, kad iš tos dabar patinės situacijos bus išeita į sudarius kitą valdybą. Jau išeinama yra, kadangi yra paskelbtas atrankos laimėtojas, kuris vykdys atranką, tai vykdo atranką, tai artimiausiu metu matyt bus atrinkti nepriklausomi nariai ir bus suformuota nauja valdyba, kuri kaip ir priklauso pagal mūsų įstatymus ir vyriausybės nutarimus. Dar dėl Savicko noriu pasitikrinti. Tai kaip jūs vertinat, kad prezidentūra nesusitinka su Savicku, ar jūs gal su prezidentu kalbėjo, dėl ko čia yra toksai dėlsimas? Ne, neteko kalbėti, mes kiek aš mačiau pareiškimų viešų, tai reikia atidžiai vertinti ir įsigilinti. Tai penktadienį, kiek aš žinau, susitikimas toks įvyks. Preliminariai, kiek mane informavo, ir matyt, tas 2 savaitės, žinant įtemptą prezidento darbotvarkę. Na, neatsirado laiko susitikti su kandidatu į ministrus, bet aš tikiuosi, kad penktadienį susitikimas įvyks. Nekartą mes apie šitą asmenybę esam kalbėję su Respublikos prezidentu įvairiais formatais ir kontekstais, tai negirdėjau nei vieno blogo žodžio, abejonės ar kažkokių tai kitokių niuansų, dėl ko šitas žmogus, jaunas žmogus, profesionalus žmogus būtų neigiamai vertinamas. Patikrintasis yra taip pat įstatymų tvarka.